Sveiki visi. Okay. Sveiki, su jumis ir vėl aš Austėja iš Cubles ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Šią savaitę turime 5 temas, tai galim nieko nelaukti ir šokti iš karto jas. Pagaliau galime įsigyti Apple Vision Pro Amerikos rinkoje. Jų paklausa buvo tokia didelė, kad atrodo, jog viršijo visą iki tol pristatytų virtualios realybės akinių susidomėjimą. Sakau būtuoju laiku, kadangi viską taip greitai išpirko, jog kai kuriems dar reikės laukti minimum mėnesį, kol akiniai pasieks jų namus, o gal ir daugiau. Jau nekalbu apie Europos ir Azijos rinkas. Taigi, mus pasiekė tik pirmieji reelsai ir mėmai apie žmonės, kurie Vision Pro nešiojo viešose vietose. Ir tai tikrai atrodo juokingai. Ar tai dar vienas prietaisas skirtas atitolinti mus nuo gyvo bendravimo ir socializacijos? Jau ir taip visi buvom sulindę į telefonus 24/7, nematėm nieko aplinkui, o dabar nepatysim literaliai. Bet hebra, vienas dalykas mane tikrai užkabino ir užmotivavo. Ir ne dėl to, kad aš moteris, tiesiog žiauriai cool feature'as yra. Man čia toks OCD ir tuo pačiu taip produktyvu. Įsivaizduokit, viską tobulai išsiurbi, nepalieki nei vieno kampelio nepaliesto. Ta prasme, tobula. Ir dar pinigėlių surenki pakeliui. Vienu metu esi kaip kompiuteriniam žaidime, bet ir tuo pačiu realybei. O jei tą funkciją galima pritaikyti valant langus, plaunant indus ar šluostant dulkes, tai pas mane tada namai tiesiog spindėtų. Dar įdomiau, jeigu su tais pinigėliais būtų galima kažką nusipirkti Apple Store ir panašiai. Tai ne tik motyvacija namus susitvarkyti, bet ir kažkokį naują žaidimą išbandai iki kito tvarkymuose. Vienintelis šių virtualios realybės akinių minusas nepaisant kainos yra tas, kad pasirodo Apple nedraugauja su trečiųjų šalių kūrėjais. Nu čia kaip ir ne naujiena, bet gali tapti jau erzinančią Apple savybę. Vision Pro įrenginys pristatomas be Netflix, YouTube, Spotify ir daugelio kitų populiarių programėlių. Vienintelis logiškas šių sprendimų paaiškinimas gali būti tas, kad šios įmonės taip pat kuria savo virtualios realybės akinius ir nenori, kad Apple užimtų visą rinką. Tačiau tokie konkurentai kaip Meta galvoja visai atvirkščiai. Jie džiūgauja ir tyliai dėkoja Apple už tokį įrenginį, kadangi geras marketingas virtualios realybės akiniams lygus geriems pardavimams. Kadangi Meta yra daug prieinamesnė ir pigesnė Vision Pro versija, jų pelnas išaugo masiškai. Tai ką, turim win-win situaciją. Jei pamenat, praeitam naujienų video minėjom, kad Apple planuoja leisti trečių šalių appsus. Jei dar toli nepabėgant nuo to fakto, kad Apple nedraugauja su trečiųjų šalių kūrėjais, tai gal pamenat viename iš naujienų epizodų minėjau, jog iOS pagaliau leis atsisiųsti iš App Store trečiųjų šalių programas. Bet ir čia Apple sumąstė, kaip pasipelnyti ir pasinaudoti galios principu. Ta pagaliau išsvajota spraga Apple apsaugos sistemoje, kurios laukia kiekvienas kūrėjas, bus tikrai ne visiems įkandama. iPhone gamintojai pareiškė, kad iš programėlių kūrėjų reikalaus 27% komisinių mokesčių už trečiųjų šalių mokėjimo sistemų naudojimą. Toks didelis komisinis mokestis, žinoma, sukėlė programėlių kūrėjų pyktį. Tačiau Apple teigia, kad tai yra teisingas ir tinkamas atlygis už, kabutėse, saugios aplinkos sukūrimą ir Apple suteiktą pagalbą naudoti programėlės visiems iPhone turėtojams. Tad Apple eilinį kartą pademonstravo, kad saugos savo pelną, kurį gauna iš kūrėjų ir vartotojų per savo App Store, bet kokią kainą. Thank you capitalism again. Pereinant prie AI technologijų ir nerealių šių metų išradimų, privalom pakalbėti ir apie Rabbit R1. Iš niekur nieko atsiradęs startuolis šių metų CES renginyje pristatė $200 kainuojantį įrenginį, kuris tapo tikra bomba ir vienu iš norimiausių prietaisų pasaulyje. Jis ne tik puikiai atrodo, yra išskirtinio ryškiai oranžinio dizaino, bet ir turi puikias specifikacijas. Trumpai, jei dar nesat girdėję, kas yra Rabbit R1, tai jis apibūdinamas kaip nerealus kiekvieno žmogaus asistentas, kuris atlieka kompiuterinius veiksmus taip, lyg tai darytų tikras žmogus, kadangi buvo taip išmokytas. Arba galite patys išmokyti įrenginį atlikti konkrečias užduotis. Pavyzdžiui, parodykite, kaip pašalinti vandens ženklus nuo nuotraukos ir po 30 sekundžių įrenginys galės jau automatiškai pašalinti visus vandens ženklus nuo visų nuotraukų. Skamba per gerai, kad tai būtų tiesa. Visi sužinojo šio įrenginio potencialą, griebė jį iš virtualių lentynų ir jie buvo išparduoti vos per 2 dienas. Tad dabar kiekvienas savo asmeninį asistentą gali nusipirkti tik už $200. Tik reikia sulaukti kada, nes jie vis dar išparduoti. Asus jau kuria naujos kartos nešiojamą žaidimų kompiuterį ROG Ally 2 ir planuoja jį išleisti dar šiais metais.
Asus India viceprezidento Arnoldo Su teigimu, naujai pasirodančioje konsolėje bus daugiau dėmesio skiriama žaidimams. Tai gali reikšti, kad bus atnaujintos ne tik konsolės specifikacijos kaip baterijos laikas, bet ir programinė įranga. Tai yra problemų naudojant Windows 11 sprendimas bei labiau optimizuota aplinka skirta padidinti žaidimų įvairovę. Nors šis sprendimas gali pasirodyti skubotas, kadangi pirmoji Asus ROG Ally konsolė pasirodė tik praeitų metų birželio mėnesį, bet mūsų manymu tai puikus ženklas, kad konsolių gamintojai nenori atsilikti nuo naujausių tendencijų ir yra linkę prisitaikyti ir savo vartotojams pasiūlyti viską, ką gali geriausia. Tai galbūt sufleruoja apie naujus AMD procesorius, kadangi konsolės atnaujinimas būtų neišvengiamas be galingesnio CPU. Žinoma, šios naujienos galėjo būti paskelbtos ir dėl to, kad Asus norėjo išspręsti daugumą Asus ROG Ally konsolės trūkumų, kaip microSD kortelių keitimą, nenuoseklų HD našumą po naujų BIOS atnaujinimų ir lyginant su Steam Deck netokią fainą vartotojo patirtį. Ar Asus pradeda naują madą, kad nešiojamas žaidimų konsolės bus atnaujinamos kasmet, kaip ir nešiojami kompiuteriai? O tai mums, kaip vartotojams, yra tik į naudą, nes didesnė konkurencija tarp gamintojų reiškia daugiau pasirinkimų mums ir tikiuosi geresnius produktus. Jei įsivaizduotume ateitį, kur kitos įmonės kaip Alienware, Gigabyte, Razer ir Acer kiekvienais metais išleistų po naują delninį kompiuterį, kaip tai daro Asus, MSI ir Lenovo, tai būtų tikra revoliucijos pradžia. Dar šiek tiek tęsiant apie Asus, buvo pristatytas naujasis ROG Phone 8, kuris turi daugiau RAM negu pas daugelį yra kompuose. Facts. Asus padidino atsparumą vandeniui ir dulkėms nuo IP-PAM4 iki IP-SHARM8, tad telefoną galėsit ne tik lietingomis dienomis naudoti, bet ir gėrimus ant jo pilstyti. Pagrindinis tikslas, kurio siekia Asus, buvo padaryti šį telefoną labiau prieinamą eiliniam vartotojui ir kad jis neatrodytų tik tinkama žaidimams. Jie sumažino RGB kiekį, tačiau paliko subtilę blizgią juostelę ir žinoma ROG logotipą. Taip pat smagiausia šio telefono perkas yra užslėptas ekranas ant nugaros, kurį išjungus net nesimato, kad jis yra. Jį įjungti galėsite užėję į Anime Vision programėlę. Ekrane galėsit matyti nuo skirtingų logotipų ir baterijos likučio iki pranešimų apie gaunamus skambučius ir panašiai. Net fotografuojant, ekrane galėsit matyti atgalinės atskaitos laikmetį. ROG Phone 8 bus galima įkrauti ir belaidžių būdu. Fainas privalumas, kurio anksčiau ROG telefonai neturėjo. Tačiau senamadiškiams telefonų naudotojams telefoną įkrauti bus galima ir su 65 W pakrovėju, kuris taip atkeliauja dėžutėje kartu su telefonu. Kalbant apie kameras, tai pagrindinė kamera buvo pakeista į 50 megapikselių. Pagrindinis kameros jutiklis IMX89 taip pat naudojamas OnePlus 11, Nothing Phone 2 ir kai kuriuose kitose 600–700 € vertės telefonuose. Tad tikrai jo nepirksite nuotraukoms ir vaizdo įrašų kūrimui. Bet vidutiniam vartotojui tai nėra bloga kamera. Taip pat svarbu paminėti ir kelis features susijusius su AI ir žaidimais. Kadangi naudojamas Snapdragon 8 Gen 3, buvo įdiegta ir įdomių AI atnaujinimų. Telefoną galima įsigyti juodos satino spalvos, ant kurios nelieka jokių piršto antspaudų, už 1100 €. Tik. Titin! Tai tiek šios savaitės naujienose. Labai ačiū, kad žiūrėjot mūsų naują tech naujienų epizodą. Po ypač tokios šiek tiek ilgos galbūt pertraukos, tačiau per tą pertrauką tvarkėme studiją, todėl video negalėjome kelti. Norim pasidalinti, jog dalyvausim info show balandžio mėnesį, tai labai kviečiam atvykti ir jūs, bilietai jau yra prekyboje. Galite rasti nuorodą į bilietų pardavimą info show Facebook eventą. Taip pat nepamirškite apsilankyti mūsų svetainėje www.qbuilds.lt, kadangi greitu metu ten jau atidarysime elektroninę parduotuvę, kur galėsite nusipirkti detalių priedų savo kompiuteriams ir pačius kompiuterius. Nepamirškit mus pasiekti visose socialiniuose tinkluose, tai yra Instagramas, TikTokas, Facebookas, apsilankyti mūsų Discord serveryje. Taip pat norim labai padėkoti visiems mūsų Discordo nariams, kurie kelia savo setupus mums vertinti ir reaktinti. Jau labai daug submissionų gavom, tai tikrai greitu metu padarysim dar vieną tokį video, kaip darėm prieš kelias savaitės, kur reaktinam jūsų setupus. Ir man atrodo tiek. Labai ačiū, kad žiūrėjot mane. Iki kitos savaitės. Čiauza.